moteris nežino, nuo ko susilaukė vaiko – vyro ar meilužio. Vyras apie Saulių visą laiką viską žinojo. O ką jis sakė? Man žino, ką aš jaučiu jam. Tu pati pripažinai buvus neištikimai. Tu buvai išvažiavęs. Darbė buvo. Į tokį susipyksta, jau reik su kitu vyru lauk gulti. Šiandien 5:30 per TV3.